Taigi sveiki visi, su jumis Edvis ir šiandieną mes žaisim žaidimą, kuris yra labai užhypintas ir labai visų buvo laukiamas. Ir tai yra Cyberpunk 2077. Ir mes turim pasirinkimą tarp Nomad, Street Kid arba Corpo. Žinau, kad man šitas visai Nomad domina, toks atrodo kaip gyvenimas post-apokaliptiniam pasaulyje, kažkokio dykumoje, žinau, kad aš manau renkuosi šitą. Dabar gaunam pasirinkti mūsų veikėją, mes imsim tikriausiai va šitą dėdą. Ir dabar aš galiu susikurti, cool. Žinau, kad šita šukuosina iš tiesų labai panašiai mano. Tik pas mane, žinau, kad va štai va pusė nėra tokie visiškai trumpi, yra šiek tiek ilgesni iš tiesų. Aš žinau, kad čia galiu palydėję beveik save atsikurti. Žiūrėkite, mes čia galim randų prie dar, ne, kaip cool. Žinau, kad aš iš tiesų turiu randą va štai va čia, va, tad žinau, kad aš iš tiesų turiu kaip randą. Tad žinau, kad aš manau, aš jį šiek tiek randuotą paliksiu. Ir aš auskarų jokių nenoriu. Na, va, žinau, kad kaip ir susikūriau savo veikėją, aš nežinau, ar čia mane panašus ar nelabai, bet gal. Na ir mes dabar čia galim kažką padaryti šitoje vietoje, jau čia jau pradėjau žaidimą gaunasi, o kažką nuplėšiau, wow, bakers kažkoks tai. Čia aš kažkiam klube priklausiau. Sakei, kad nieko rimto, kai ėjau, sakei, kad esi tikras, kuo? Kažką mašiną turim, palaukit, cool. Palaukit, mes dabar galim iš vietoje pačekint variklį, ok, aš noriu pačekint variklį, pasitrauk, aš parodyk man variklį, man labai įdomu, kas yra. Ar žinai, ką daryt? Fuf, ar žinom, gerai, spaudžiam F raidę. Ok, žiūrėkit, aš mechanikas pasirodo šitam pasaulį. Nors realiai, logiškai, mes gyvenam kažkur tai dykumose tikriausiai ir mes bandom, nežinau, pragyvent kaip reikia. Pakdom, aš galiu išeiti į lauką? Ne, negaliu dar. Lipk į mašiną, ok, lipam į mašiną. Žiūrėkit, jeigu gausiu iš karto jo važiuoti, yra žiauri cool. Žiūrim, kas nutiks, taip. Gerai, užvedam variklį, F raidę. Ar užsikūrsim? O, start stofas. Ha, kažkas man sakė, ok. Nagi. Opa! Jop, klausimas, kiek laiko man tai laikys. Mane nuveš į Night City. Kažką kitą sugalvosi ten. Ok, hebra, mes dabar radiją pasijungsim, pasirodo, mes turim... O, ok, čia per tą nešiojimą raciją. Kodėl mes tokiai tolimo ateitį turim dar tokias senovinės racijas, man labai įdomu. Bet, tarkim... Atvaro garažą. Ok, pagaliau, gal gausim išvažiuot. Žiūrė, noriu išvažiuot pagaliau. Labas, Maikai. Nežinau, kad reikia klientą. Aš ne klientas, realiai. Ok. Ai, čia, laukia, čia kažkoks šerifas, aš atrodo. Jo, čia yra šerifas. Mes tas varkysim gerai. Labas, pona šerifas. Nespjaudi garažio velnės tu. Vardas Andrew Jones. Tikriausiai aš apie tave nesu girdėjęs. Pirmą kartą girdžiu Andrew Jonesai. Kažkokiam kare buvo. Silver Shoguns. Ar man tai kažką primena? Ne, suriukas. Šiaip atsitrauktų mano mašinos, aš noriu šiaip važiuoti. Ne, nenoriu su... Nesutarius tam. Jo, aš tavęs nemėgstu. Jis man jau iškart nepatinka. Vien iš jo eisinos man jis nepatinka. Neliesk mašinos. Ar čia nomado mašina? Aš būsiu draugiškas, sutvarkysiu mašiną. Aš nebūsiu. Aš mandagiai stengsiu jo kalbėti, kad jis manęs atsiknistų. Ok. Jis nori, kad aš išvažiuočiau. Ok. Jisai kažkoks labai piktas. Gerai, uždarom duris. Ok, mes iš tiesų išvažiuojam. Ok, mes tiesų išvažiuojam. Žinai, kad aš labai mandagiai iš čia buvau kaip ir išvažiuojam. Ok, mes gavom third person, ok. Ir man dabar reikia nuvažiuoti į telekom bokštą. Cool. Ok, žinau, kad mašinas kažkaip labai įdomiai valdas iš tiesų. Ta prasme, tokios slidžios, palaukit. Opa, šiaip galim uždrifsint, oh my gosh. Kokį mes šį žvėrį turim, oh my, čia kaip man kokio pirmo sniego važiuoti. Opa. O palaukit, pravažiavau bokštą, apsisukam. Gerai, ant drifto posūkį, opa. Ok, atvažiavau, Atsitrenkiau, to padaryti nenorėjau. Ok, ką mes dabar norime? Mes norime dabar mūsų radiją susitvarkyti, man rodos. Ir gerai, einam į vidų. F-raidę atidaryti. Kažkus užrakinta, tai žinoma, užrakinta. Išspirsim vartus, tas mendas bus nepatenkintas, to garantuoju. Užlipkit telekom bokštą, ok. Žiūrėkit, Nomadu iš jūsų visai įdomu būti yra. Ta prasme, tiesiog esi vienas kaip ir praktiškai. Tiesiog esi vienas ir kelias ir gatvė, šiaip visai cool. Darai ką nori, kaip nori, kur nori, žiūri iš jūsų cool. Gerai, atidarom šitą dėžutę, aš čia gal... O, wow, amazing. Gerai, prijungia mūsų radijo stotį, mes norim, kad mūsų radijas veiktų. Čia parašta Nokia, palaukit, oh my god, nuo kota parašta Nokia galbūt ten parašyta, oh my gosh. Vėlis Makojus. O šiek tiek miestas prieki, man atrodo, yra tas Night City. Ok, faina. Man reikia to pagalbos. Šiaip nežinau kodėl. Man reikia to pagalbos vieną paskutinį kartą. Jep. O šiek tiek kažkas važiuoja su mašina, cool. Gal klientas paliko žinutę, ar gali patikrint? Aš daug nežinau, ką čia tiksliai kalba iš tiesų šiuo metu. Siunčia man geolokacijos datą, ok, tobulo. Ačiū, Vili, tau už informaciją. Nenusižudyk, wow, okei. Ir daugiau neskambink. Gerai, grįžtame į mūsų mašiną ir mes važiuojam pas kažką tai. Tikėkime, tas žvėriukas užsives. Opa, jis net nebuvo užgesintas, man rodos. Opa, važiuojam. Man kažkaip keista, kad mepas iš tikrųjų yra dešinėj pusėj viršui. Kažkaip aš esu pradėjęs labai prie GTA, kad yra kairė pusė apačioj. Kažkaip aš visą tą kairę pusę žiūriu. Opa, atsargiai, atsargiai. Susitikimo vieta yra už 700 metrų, okei. Žinokit, iš tiesų kraštovaizdis čia žiauriai cool. Ta prasme, kažkokiose dykumose mes šiuo metu esam. Ir na, tie trys pasirinkimai visi realiai būtų turėję visas net tris skirtingas pradžias. Tai čia galbūt yra netgi trys visai skirtingi žaidimai, teoriškai, gal čia istorijos skiriasi, aš nesu tuo tikras, bet gal, iš tiesų, bet tai bent jau pradžia, tai žinau, kad šitą yra man žiauriai cool. Opa, važiuojam čia atsargiai, kaktusas, atsargiai, opa, opa, op. Nuverčiu stulpą, nu nieko tokio. Man atrodo, elektra galbūt dingo tiesiog štai vietoj. Gerai, lipam laukan. Man šitas namas netgi primena Trevoro namą realiai iš GTA 5. O labas, kas čia? O žiūrėkit, kažką paėmiau. Atėjau apsivokt pas jį, tobulą. Atėjau pašiu pas jį namus, apsižiūriu tiesiog, ką noriu, wow. Ar tu esi Jackie's Wells? Jackie's, por favor, wow. Aš V. Mano vardas yra V. Malonu žinot. Tu ir aš, mes gerai sutarsim. Smagu. Smagu. Opa. Okei, aš neklausiu, kas viduj. Tiesiog paimam. Tiesiog paimam. Okei, tvarkoj. Aš neuždavinėsiu klausimų, kas galima jau nužudyti, o taip. Neužduodam pavojingų klausimų, neklausim, kas viduj, neklausim nieko asmeniško. Tiesiog į mašiną viską ir tvarkoj. Darom bagažinę, dėdam į bagažinę kažką, kažkur turėsiu pristatyti. Atrodo kaip bomba realiai kažkodėl tai. Kokia stora šikna, wow. Jūs manim važiuoja? Okei, važiuojam. Dviese pasirodo. Okei. Važiuojam, kur mes važiuojam? Ok, važiuojam iš pradžių mes čia tikriausiai. Ir mes dabar važiuojam prie kažkokios tai pasienio, borderis, prie kažkokios tai ribos. Ok, važiuojam čia, 100 metrų, čia toksai kažkokios sankryžai labai įdomi didelį. Op, čia reikėjo pasuk man į dešinę, opa. Ir mes esam čia, kur tikrinam dokumentus. Ok, aš kalbėsiu, o žiūrėkit, čia yra mašina sugedus. Ok, aš kalbėsiu, 50 metrų, prašau mane praleisti čia. Opa, stojam, stojam, ta mašina pravažiuoja, dabar mes įvažiuosim į patikrinimą. Gerai, įvažiuojam į patikrinimą, opa, iškart pirmo asmeniu kažkodėl tai. Lik mašinoj. Okei, patikratoj prasidės. Viršio kaukulį, okei. Turi blogą jausmą, okei. Gerai, nesijaudink, jo, nesijaudink tu. Gerai, būk ramus, būk ramus. Okei. Gerai, paimam dokumentus. Okei, duodam dokumentus. Tai jie patikras mūsų dokumentus ar ne, man labai įdomu. Okei. Jie mane apklaus norės kažkur toliau. Kodėl? Nežinau kodėl. Ar turi pinigų kišiui? Okei. Mums reikia kišio. Jis turi kišį? Wow, koš čia, palauk, čia pinigai skaitosi ateities tokie? Atrodo kaip didelis plėšiukas, arba SSD. Okei, einam čia į vidų, einam čia. Jeigu mes apginkluoti, padėti ginklą čia. Gerai, padėsim ginklą čia. Aš, wow, aš turiu neblogą ginklą. Cool, dar labai apžiūrinėjai jį. Ne, iššauk tik tai. Gerai, eik į kambarį numeris 2, okei. Labas, man čia sakė ateit pas tave. Labas. Ten tam atrodo kėdė buvo krūvina. Gerai, duodam popierius. Aš žinau taisyklės. Viskas yra viduj. Gali būt, gali nebūt, pamatysim. Okei. Ką pasakysi? Turi dokumentus. Ką mes vežam? Viskas dokumentuose, taip. Kietos rankose žiauriai, jis pusiau robotas toks, žiauriai cool iš tiesų. Viskas? Ar viskas? Na, pamiršau šitą paduoti, taip. Pamiršau šitą paduoti. Papirkinėjom jį, kad mus praleistų. Tobula. Taip. Kurio Nomadų klano mes važiuojam? Aš nevažiuoju. Aš važiuoju savo. Nelabai protinga, kodėl? Kai pamatau kažką kaip tu, aš labai džiaugiuosi nebūti toje pusėje stalo. Okei. Mano draugas laukia manęs mašinoje. Okei, man atrodo pavyko. Žinau, kad su šerifu kažkaip labai pavyko gerai. Dar mano ginklą man atiduok, prašyčiau. Būk atsargus su tuo žaislu. Okei, ačiū. Tai va, su šerifu labai gerai man pajo ir man pajo su pasieniu praktiškai labai idealiai. Kas įvyko? Nieko. Jisai vairuoja, visgi supratau. Okei, mes turime iš čia išvažiuoti. Kyšis, na, suveikė. Čia kažkaip labai viskas taip švelniai einasi. Ir taip, žinok, iš tam žaidime priklauso daug kas nuo tavo pasirinkimų. Tad manau, žinok, kad aš labai gerus pasirinkimus kol kas darau, nes kažkaip labai, na, gerai sekas iš tiesų. Ten tos dabar reklamos kaip į dangų, na, kaip kur realiai atrodo. Tai arba ten žiauriai aukšti pastatai tiesiog, arba ten kažkas apšviesta. Sustabdyk savo, nestabdom, važiuok, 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 oh my gosh, kas čia. mes vežam kontrabandą, kuri kažkam priklauso. Ir mus bando sustabdyti. Neup, o žiūrėk, dronai. Gerai, hebra, lendam per langą ir šaudom pistoletais. Opa! Opa, lauk, aš jums galiu galbūt išimti jų ratus. Opa, pataikiau vieną jų, iš jų, pataikiau. Man labai reikėtų, jiems žinokit, ratus išimti labai reikėtų. Op, o, labai nepatogu, opa. Užsiteisi greičiau. Žinokit, nepataikau, o, pataikiau. Žinokit, aš jiems labai noriu ratus išimti. Oh my gosh, kas ten buvo. Žinokit, man rojasi, dingo kažkur. O, ne. Opa, sprogo mašina. Gerai, taip, tu turi judėti, tu turi važiuoti. Aš šaudau į mašiną su labai galingu kažkokiu taip pistoliu. Čia kaip mini shotgunas realiai. Opa, tie velniai tikrai, tie labai velniai nepasiduoda. Viskas? Man rodos, ar ne? Sargiai, lipam į vidų. Opa, o, wow, kas čia vyko. Buvo arti, tai buvo arti. Sušaudžiu juos su dideliu pistoletu, kuris man atrodo yra išdaliai shotgunas. Jo, pametėm juos. Nu, aš juos nužudžiau realiai, nepametėm juos jų. Važiuok, mes čia negalim sustoti. Ok, važiuojam. Tai mes dar nesam naktinė miestą, pasirodo. Vieta atrodo apleista. Mes čia sustosim. O, žiūrėkit, bažnyčia. Kažkokia tai toks vaizdas, jo. Ar ne? Čia grinai atrodo kaip bažnyčia kažkodėl man. Op, jis ką tik įvažiavo. Wow. Wow, amazing. Įvažiavo į sie... Čia mano mašina. Kas tau darosi? Turėjo nebūt problemų. Gerai, nesijaudink. Kartais tai vyksta, taip. Nesijaudink, nusiramink. Aš dabar negaliu tau sumokėti. Okei. Aš tau kažką... Jis man kažką turės, okei. Ir tu galvoj, aš tiesiog lauksiu ramiai. Aš tau netai ketinau mokėti, what? Jis ketinau pabėgti nuo manęs. Aš jam čia vežu kažkokį krovinį ir jisai... Na, aš, jo, ačiū už teisybę. Ok, ką dabar? Dabar pažiūrim vidutį, ką mes čia vežėm iš viso, labai dabar man įdomu. Ką mes čia tokio vežėm, dėl ko čia mus dabar bandė nužudyti? Atidaryk jį, atidarysiu, nu davai. Oh my gosh. Arisaka ant dėžių sako. Mes kažką, palauk, čia kažką mes apvogėm kažkokius, tai... Daiktus? O, wow, kas, netru kaip žuvis kažkokia tai. A, čia iguana, oh my gosh. Aš čia galiu palaukit, aš čia galiu palie... Jinai gyva? Ar galim padaryti pinigų iš tos? Man atrodo, žinokit, iguanos yra retas dalykas ateityje. Šitam žudime. Žinokit, mes galim, manau, užsidirbti iš to. Aš vis laik norėjau augintinio, wow. Bet jeigu jis vertingas, galime jį parduoti, jo, why not. Oh my gosh, čia iguana abudo. Kaip išsigandau, okei. Jo, mes partneriai. Okei. Neįkask. Panau, kuris mes ieškom yra šitam pastate, kol mes panos ieškom. Ai, čia pasirodo pusę metų vėliau. Hebar, mes jau čia pusę metų tikriausiai esam, okei. Imam tutorialą, why not. Aš plaukot, aš ką į savį, aš savo galvą flišiuką įsidėjau. Okei, mes dabar mokomės. Mokomės kaip muštis tobulą. Jis mane išmokins, kaip būti efektyviam su ginklais ir su kumšiais ir su viskuo. Okei, seržantė, taip. O, labas. Gerai, combat training, okei, einam pasimokinsim muštis. Plaukot, dabar taip, mes čia turim ginklą. Gerai, užsidėjom ginklą, tobulą. O, jis toks cool galtonas. Gerai, šaudom. Opa. Okei, lyg ir gaunasi, okei. Okei. Noriu pasunkinti, ką dabar jie judės ar kaip? Šitaip. Nepataikau, man atrodo, ne vieną nepataikiau toks vaizdas. Jop, neblogai. Okei. Yra realistiškiau, ale jeigu jie šaudo. Opa. Mirk, velnės, mirk. Opa. Jis gyvas. Mirk, o, žiūrėkit, galime save pasigydyti, tobulo. Okei, einam čia, tobulo, dabar ką mes čia darysim šito vietoje, dabar tikriausiai būsiu daugiau. O, atina jų keli, apa. Žiūrėkit, man dar kol kas biškai sudėtingai yra taikyti juos labai, bet su laiku, manau, man reikia, žiūrėkit, pritūpt labai. Reikia slėptis, jisai gyvas dar, opa, numirė, tobulo. Užtaisom, mirk, opa, dabar ten dar vienas liko, headshotas, mirk. Jisai kažkur čia, tik čia, opa. Numirė. Hackinimas. Okei, einam hackint. Mokomės hackint. Miltek. Okei. Ką čia turim dabar taip tabas, atdarom mūsų skenerį. Okei, pahackinam. Ant ekrano. Okei, man reikia kažką padaryti šito vietoj. Ir, opa, nuhackinam tobulą. Okei, mes dabar turim prie jo prieiti tyliai. Labai įdomiai, jis dabar tą savo teleką žiūri labai įdomiai. Ir ką mes dabar galim padaryti? Reikia man dabar išimti, palaukit, F raidę. Okei, paėmėm jį. Ir ką dabar? Galim, žinokit, mes jį nenužudysim, mes jo. Mes jokį paguldysim, bet nenužudysim jo. Nesmart palikt. Okei. Dabar man reikia jį paslėpti. Čia toks kaip Gatabo, Ždogzų ir Hitmano miksas, taip labai įdomi iš tiesų. Oba, paslėpėm. Jisai šiaip nemirės, tai. Pamatyti, man reikia dabar gerai. Žinokit, šitą gal nužudysim. O, wow, amazing. Amazing, įkrito į konteinerį. O, geltonos kros pas jį. Ok, mes dabar turim čia kažką nuhekinti šitoj vietoj. Šiaip, žiūrėkit, mes galim nuhekinti patį robotą, pasirodo. Dabar susprogdink granatą, jo. Ok, mes jį nuhekinom ir dabar mes jį galim susprogdinti. Ok, hekinamės jį. Labai ilgai hekina jį. A, reikia nelaikyti tabą, tada greičiau hekinasi, tobulą. Ok, aš pas jį aktyvavau granatą. Man įdomu realiai. O, ir jisai sprogo. Amazing. Gerai, žiūrėkit, apmokymai baigti mūsų. Neblogi, tai visą nieko. Dabar galime eiti prie biznio. Ok, einam. Ok, mes eisim kažką. Aš jau realiai pamiršau, ką mes eisim dabar daryti. Sek Jackie. Ok, Jackie, eik. Bėk. Eik greičiau. Į liftą. Šiaip realiai tu mane seki kažkodėl, tai jau ne aš tave, bet ką padarysi. Gerai, liftas. Čia yra liftas. Tobula. O, atsidarė liftas. O, podelis. Nes iš čia skardinė. O, gavom skambutį. Atsiliepiam, kažkas skambino. Sandra Dorset yra mūsų taikinys, okei. Tai aš samdama uždygas, kaip supratau, kažkoks tai. Okei. Yes, pagaliau, nice, pagaliau mes čia. Jackie, einam. Gerai, ieškom 12.37. Op, aik į vidų. Aik į vidų. Okei, turim hacking duris. Okei, Heber, hackinam duris. Op, atidarėm duris, tobulą. Kas čia, kas viduj. Kur mano ginklas? Kaip man ginklą pasirinkti? Oba. Ir ką čia turim? O, žiūrėk, turim kažką tai. Nu, čia daug daiktų pas yra, kur galim pasimti. Aš čia pasimsiu viską. Aš žinokit, nežinau, kur mes šitiem, bet aš čia apvoks. Tokia nebloga muzika, kur... Oh my gosh, kaip kažkokia, nežinau, čia kaip daktaro koks. Oh my gosh, čia rimtai. Čia kaip morgas. Realiai, žinokit, aš net nežinau, ką šiuo atveju šitą dabar darau, bet tai atidarom duris. Atsargiai. Pandėkos. Kas yra? Kažkas yra priekyje. Okei, atsargiai. Opa, paimam jį ir, žinokit, aš jo nenužudysiu. Aš tiesiog, jisai neteko dabar sąmonės, tiesiog paprasčiausiai. O, man aš lagaminą atsimam šitą. Kas vyks? Opa, pa! Kaip ar mes turim, žinokit, juos išimt, manau, mes nelabai turim pasirinkimo. Turim juos išimt. Opa. Hečiotais. Opa! Pagaliau, Hebra, veiksmo. Jie mus mato. Pagaliau. Atsargiai, Jackie, atsargiai. Mirkit, velniai. Šaunam į tave. Jie, žinai, pusiau robotai visi žmonės šitą. Jie labai daug kulkų atlaiko. O, ką tu mėtai granatas, velnės? Opa, numiriai. Labas tu. Jis net į mane žiūri kažkodėl tai. Mirk. Op, numiriai. Dar čia vieną šaudo. Ką, jis turi kokį kulginklą? Jis, Hebra, turi žiūri kulginklą. Okei, mums reikia jį nugalėti. Matau aš jį. O, ne. Vienu šūviu nuėmė mane. Šiaip, Hebra, mes galime realiai išlaukti bandrai gali. Mes turim pasirinkimą, bet išlaukti juos. Nuimk vieną, labai tyliai. Aš paimsiu galvoju šitą, tu imk kitą. Opa, šitaip, ir žinokit, aš šitą tai pribaigsiu. Opa, wow, sulaužiu sprandą. Tobulą, o jis kitą paėmė. Amazing. Žinokit, tyliai galbūt šiandien yra įdomiau šitą misiją padaryti. Okei, žinomu, ar greičiau šitą dabar, žinokit, tyliai paimt klausimas, gal galiu. Opa, mirk, velnės. Ir nieks nepastebėjo, kaip cool. Kai žinau, kad reikia dabar šitą dar tyliai išimti. Reikia ateikti, tu čia ateik. Opa, mirk. Opa. O jis kitą paėmė, tobulo. Kai mes dabar turim teiti va štai čia, vat. Ir ką mes turim čia palaukti, ir čia yra kažkas skylė, cool. Ir dabar reikia man tą čvelį kažkokį būdų išimti. Šiaip jis turėjo žiūri cool ginklą, žinau, kad aš žiūriu ginklą noriu. Op, Hebra, turėjau granatą, aš pasirodo ką tik. Aš ką tik išimčiau granatą, aš net nežinau, kad aš ją turiu. Opa, hečiotais. Op, pataikė, jis mane pataikė, kai reikalas. Man reikia pasigydyt, Opa. Kur tas velnės? Jiem granatą, nebeturiu granatos. Turiu granatą visgi pasirodo. Mirk! Pataikiau. Kuris dingo? Opa! Ne. O, žiūrėk, nuėmiau. Wow! Galėjau ginklą pasimt. Oh my gosh. Jos! Kur mūsų taikinys? O, kaip jis įdomiai sukrito. Mes kažkas panašiai ieškam šitoj vietoj. Oh my gosh, kas čia įvyko? Šešių organus paėmė, ar kaip čia supražino, kad net nežinau. Jop, ir čia mūsų taikinys. Negyva? Ar gyva? To išsiaiškinsim, na. Ar negyva? Aš ką tik prie jos galvos prisijungiu su savo ranka, amazing. Ir Sandra Dorset, okei. Ir visur errorai, warninga tiksliau. Okei, kažką iš galvos išėmėm kažkodėl tai. Pasirodo, žmonės turi galvoj flešiukų portus. Ateityje. Gal taip ir bus, kažkai žinau. Įsivaizduokit, tau į galvą įsikišt flešiuką ir žiūrės filmus galvoj. Jo, reikia ištraukti ją iš ledo. Ištraukėme iš ledo. Dabar ją atvažiuos išgelbėt kažkokią, nežinau, paramedikai tikriausiai. Op, atsargiai. O, jį miršta. Nemirk. Okei. Nežinau, kas yra ir hypo. O, okei, kažkas. Oh my gosh, įdūrė. Dabar kaip botnai gali. Amazing. Gerai, mes dabar į lauką nešam kažkodėl tai. Į terasą. Okei, nešam šitą panikę į terasą. Ai, čia atvažiuoja dabar tie žmonės, ją išvežti ligoninę. Jie ateina ją pasimti dabar kaip? Imkite. Imkite, vežkit, gelbėt. Padėk ją ant žemės, okei. Kaip mane padėt ant žemės? Prašau, padedam. Draugiškai mes ją padėsim. Opa. Dabar 5 žingsniai atgal, okei. Drąsiai. Šiaip įsivaizduoju, kad turėt kažką galvoj, kad jeigu kažkas blogai, ta prasme, automatiškai medikai išsikviečia. Taip, ant kiek tai yra cool. Oh my gosh. Ir jie išveža. Ateities greitoji skraidanti. Kaip cool. Gerai, einam iš čia. Tu nori mano mašiną paskolinti? What? Ne? Turi, okei, pasimatymą su Misty. Net nežinau, kas yra Misty. Aš ką tik atidaviau mašiną kažkodėl tai. Gerai, tu vairuoji, važiuojam namo. Važiuok, greičiau, oh my gosh, kaip jis tai lėtai juda. Oh my gosh, šią varžinai, kad žaidimas kaip gražiai atrodo iš tiesų. Mes dabar esam grinai naktiniam mieste, pagaliau. Pagaliau gaunam pamatyti naktinį miestą. Ir čia iš tiesų galima, na, ne tik misijas daryti, čia galima ir freeraumę vaikščioti kaip ir kitą online, na, paprastai tiesiog. Žinau, kad aš žiauriai laukiu, ar tiesiog kada baigsis misija, kad tiesiog patyrinėt miestą galbūt pačiam. Oh my gosh, kad čia ir benamių vis dar likę. Okei, tai kažkai aš važiuoju su kaukę holografinę ant veido. Amazing. Oh no. Nope. Neveltui pamačiau, kad jie su holografiniam kaukėm. Važiuok, vairuok, Jackie. Aš galiu kitą ginklą pasimti, negaliu. Gerai, laikyk atsargiai. Nepataikau jos normaliai. O, pataikiau. Vieną iš tiesų išmėgau, kas yra gerai. Kažkas mūsų random užpuolė, visiškai random. Aš jį į padangą, žinau, kad šaudau, bet nieko. Opa, į vairuotoją, žinau, kad bandau pataikyt, bet sunkiai. Aš čia taikausi į vairuotoją. Mirk, vairuotojas. O, pataikiau. Jei. Amazing. Nuėmėm, randam kažkokius šiuelius, kurie mus užpuolė. Visiškai šoro. Normali diena naktinė mieste. Tiesiog važiuoju namo iš gelbimo misijos ir tave randam užpuolo kažkitai žmonės ir bando nužudyti. Ateities naktinis miestas toksai labai kažkoks, nežinau, piktas atrodo. Oh my gosh, vidury gatvės vagystės. Ten mentai, man atrodo. Jop, ten yra mentai, o čia yra kažkokia vagystė. Žinai, ateities mentai tiesiog nusileidžia, nušauna ir išeina. Amazing. Nu ir mes namie, man rodos, jau lyg ir grįžtam namus, ne? Kokia tuščia aikštelė ateities, tikriausiai kažkaip mažygas mašinas turi toks vaizdas, ne? Ačiū, kad pervežimą į namų, lipam laukan. Pasakyk Misty, kad sakiau labas, taip. Jis taip ir mano mašiną pasiskolino. Ate. Ir eik namo dabar, yra grinai misija, eik namo. Gerai, einam namo, ką dabar? Oh my gosh, kaip cool atrodo miestas. Ir mes gyvenam kažkokioj tai vietoj, kur panos taip rengėsi. Na bent realiai aš turiu gražų būtą iš tiesų, kas yra gerai. Pagaliau, lipam į lovą. Laikas po sunkios darbo dienos pamiegoti tiesiog. Taip, labai įdomiai miegu šonų, pagalvės priekį. Na ir hebra, žinokit, šiam kartui aš manau buvo kaip ir viskas, žinokit, pabandėm šiek tiek šito Cyberpunk žaidimo. Nesu tikras, ar aš tikrai tęsiu jos serijas, priklauso nuo jūsų, ar jums čia bus įdomu ar nelabai. Bet žinokit, hebra, šiam kartui aš pasakysiu, kad buvo tikrai viskas, žinokit, na ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo viso gero.